krepšinio aistruoliams, sveiki atvykę į sostinę Vilniuje, Avia Solution Group arenoje. Sekundžių dar atakai. Atsirado erdvė štai tokia, kuris kovo mėnesį tapo naudingiausių visos lygos žaidėjų, bet matome, jog labai nepatenkintas savo lyderiu yra Petrauskas ir išėma Watermaną iš žaidimo. O čia rizikuoja, palikdami ten Kariniauską kampe svečiai ir gauna surinkti lengviau. Šarčiau krepšio, perima kamuolį Žemaitis. Galimybė kontratakuoti, tiesiog išvengia problemoje dalyje, pabėgo į priekį Wolves. Ir intrigos neliko jau po didžiosios pertraukos, koks tritaškis ir dar kartą. Ir visa tai lėmė, jog Nevėžis turi 4 taškų pranašumą, bet neilgam. 3 taškai. Vienas, jeigu bandė Wolvesai laužti savo, leido varžovams pabėgti į priekį. 2+1, Ebo. Na jau pats galėjo ten mesti, Ebo kažkaip per daug bandė akivaizdžiai sužaisti, vos neprarado kamulio. Watermanas netiksliai, bet tiesiai į rankas įvairys aikštės gynybą. Suleimonas iš toli pataiko, beveik susirena. Įti savo 3-ąją poziciją turnyro lentelėje. Bruksas taikliai, duoda kamulį Vaitkui. Ebo pats metai iš toli, jisai turi tam teisę. Neauskas. Bruksas iš pokrepčio Kariniausko atrukos ir turi vieną didžiausių deficitų. Dėl to Gediminas Petrauskas paprašė minutės per trukėlę. Karštas yra Suleimonas, matome vieną po kito kamulį siunčiai. 3 taškai po labai ilgos pertraukos. 16 ir pirmiausiai prie to labiausiai prisidėjo vien per 3-4 pelnės 12 taškų Rašydas Suleimonas. Iš viso jos atkarpa 9-0. Taylor'o metimas iš toli ir kaip reikėjo šito 3-taškio viename epizode. Ebo grįžo į kovą. Vis dėl to blokas buvo geras, rodo arbitrai ir techninė pražanga. Dabar baudžiamas Gediminas Petrauskas. Ir tai reiškia, kad viskas, kad jau antra techninė pražanga Gediminui Petrauskui. Jonas Mačiulis taipogi pasako, ką galvoja apie teisėjus. Na, norėtųsi išgirsti, ką sako Jonas Mačiulis, išvaromas ir jis taipogi iš rungtynių. 7, bet yra treneris, yra komandos vadovas ir būtų žaidžiama iki galo, bet viskas taip apsivertė užtikrojomis. Tradicija, Vilkai pelnė 100 taškų prieš Juventus komandą. Kariniauskas atidavė kamuolį čia po krepšiu. Na, dar labiau galės mėgautis paskutinėmis rungtynėmis reguliariajame sezone, nes dabar 4 pergalėm atitrūksta nuo Lietkabelio, bent jau kol kas.